Stiprybė slypi vienybė. Sveiki, Šaika, su jumis pirmas podcastas šito tarpsezonio. Šaltojo sezono atidarom. Jo, dar kai kas važinėja lauke. Nėra blogo oro. Nėra blogi motociklai. Vasara baigė tik tiem, kas neturi pinigų. Šitas geras. Šiandien su ta gera nuotaika atidarom savo podcastų sezoną. Susėdom pašnekėt, ką šiandien kalbėsim. Matot, šį tarp sezonį esam jau pasipošę, galim sakyti pasipošę. Jo, šiaip jau filmavomės, bet jo, šitam tokiam podcast'e mūsų bendram. Oficialiai pristatysim savo spalvas, pakalbėsim apie jas, padiskutuosim, kaip mums sekėsi, kodėl sugalvojam, tada aptarsim klubo kelionę. Ane, Ignelį? Aptarsim klubo kelionę? Aptarsim. Tai va, aptarsim klubo kelionę, aišku, dar pakalbėsim šiek tiek apie Contribui, nes ir skandalas buvo, ir šiaip žmonės klausinėja. Tai čia gal jau toks per skambus žodis. Nu, buvo Contribui skandalas. Ai, pačio Contribui skandalas. Contribui skandalas. Ai, tu apie tai. Pačio Contribui skandalas. Man tas neseka naujienų. Man tai jo, jam reikia visada vertimą, žinai. Gerai, tai pirmą ką, pakalbame apie spalvas, ne? Nuo ko pradedam? Kaip, man kas tai yra? Kas tai yra spalvos? Kas tai yra? Spalvos turbūt daugelis, net nežinau, nedaugelis dalis žmonių, kurie mūsų seka, stebi, turbūt nežino apskritai, dėl ko mes tai vadinam spalvom ir kas tai apskritai yra, ne? Tai pradėkim gal nuo tos šviečiamosios dalies, ne, manau. Tai spalvos yra kiekvieno baikerio svajonė, sakyčiau. Kiekvieno baikerio siekiamybė, ne? Ir tada, kada tu tai gauni, tai tampa nebe tai, kad tavo svajonė, bet tai tampa tavo gyvenimo būdu, tai tampa tavo oda, tavo smegenim, tavo širdim ir visais kitais organais. Tai yra pats svarbiausias dalykas, ką tikrasis ar mažiau tikrasis baikeris labai pradeda vertinti savo gyvenime. Tai iki to kelias yra tikrai ilgas, iki to kelias yra tikrai nelengvas. Su tuo mums teko irgi susidurti. Tie žmonės turbūt, kurie mus jau seka čia pastaruosius 2 metus, žiūri mūsų podcastus, tai mes visą laiką sėdėjom tiesiog su savo atributika, jo, bliuzonu, visiškai laisvų stilių. Geras pastebėjimas, ne? Šiandien dienai mes sėdėm su savo liemenė. Ir kol mes jas turėsim, tikiuosi mes jų neprarasim, tai jūs mus visą laiką dabar nuo šiol ir visą likusį gyvenimą matysit su šitom spalvom, su šitom liemenė. Tai spalvos, colors angliškai, tai visiškai nieko bendro iš esmės neturi su žalia, balta, raudona, juoda ar kita spalva. Tai tiesiog, aš net tiesą sakant, tos istorijos iki galo nežinau, kaip atsirado būtent tas pavadinimas, bet tai yra vadinamas spalvomis, tai yra mūsų liemenės, tai yra mūsų dalykas, iš kur mus atpažįsta. Čia gal geras tas paaiškinimas, kad kitas, kas iš šono nėra su to susidūręs ir pradeda šnekėti, su spalvos. Kokios šis spalvos? Apie ką? O realiai tai yra, liemenė apie tai yra liemenė. Apipavydalinta liemenė. Kaip čia? Liemenė, ant kurios uždėti antsiuvai. Antsiuvai, klubo atributika ir taip toliau. Ja. Ir tie antsiuvai yra esmė tos liemenės. Ne pati liemenė kaip rūbas, kaip kažkoks daiktas, o būtent tie antsiuvai visą tą esmę ir sudaro. Tai kaip čia pasakyti, jeigu tu prarandi savo liemenę, tai tau liemenė gali tau likti, bet tu prarasi savo antsiuvą, tai tu prarasi savo spalvas, savo identitetą. Tai šitoj vietoje yra svarbiausiai būtent tai, kas yra uždėta ant tos liemenės, o ne pati liemenė kaip rūbas. Tai mes šito dalyko siekiam čia gal išdalinti epizodais, kad norėjom
norėjimas jau iš seniau. Jau jisai buvo, bet... Tik tuo garsiai nefišavom, norėjom, svajojom ir susiklošius tam tikrom aplinkybėm pradėjom jų siekti. Taip turbūt padaryti. Tas siekimas irgi yra tam tikri žingsniai, kurie turi būti padaryti. Tai jie ir buvo padaryti ir iš esmės... Tai tu gal galėtum trumpai, tuos kelis Labai trumpai. Nes dabar supras, kad mus žiūri netgi galbūt didžioji dauguma, kuri apie tai nėra susidūrus, kuri norėtų ir ten DDD, kad žinot, turėtų. Iš tikrųjų, tą labiausiai turbūt ir norėčiau dabar pasakyti, ištransliuoti tiem žmonėm, kurie nėra su to susidūrę. Ir, sunkus kelias. Koks sunkus kelias? Į kalną čia reikėjo užlipti, ar ką čia upę reikėjo perbrės? Ne kelias, netiesioginė ta žodžio prasme. Atlantą perplaukti, ne tą mums reikėjo padaryti visiškai. Tiesiog užteko ją vyresnį užlipti. Tik tais tiek. Du kartus. Du kartus. Iš tikrųjų, tai pasaulis, jis turi visuose srityse, turi tam tikras savo taisyklės. Ir tikrai nepaslaptis, kad baikeriškas pasaulis, nepriklausomai nuo to, ar mes gyvenam Lietuvoje, ar mes gyvenam Amerikoje, ar kažkur Vokietijoje, ar ten Azijoje, jisai turi tam tikras taisyklės. Tai šiuo atveju mes gyvendami Lietuvoje, mes vadovaujamės Lietuvos baikerių kongreso sukurtomis nerašytomis taisyklės. Tam tikra dalis yra konkrečiai apibriešta kaip tam tikra bendruomenė, kuri susibūrė į kažkokį susivienimą ir nori užsidirbti tas spalvas, kurias mes, pavyzdžiui, kaip pavyzdys čia mes, šiandien dienai esam užsidėję ant savo pečių, turi praeiti. Tai tos taisyklės labai trumpai, kaip tu sakai, Mariu, bandysim šiandien irgi jūs supažindinti tam, kad kiekviena atskira bendruomenė, kuri sugalvotų tai įgyvendinti ir jeigu tai taptų kažkieno kito tikslu, žinotumėt tiksliau, į kur kreiptis, kokius klausimus uždavinėti, ką reikėtų pasiruošti ir taip toliau ir panašiai. Tai Lietuva visą šitą judėjimą baikerišką valdo Lietuvos baikerių kongresas. Lietuvos baikerių kongresas yra normalus įkurtas juridinis asmuo, kuris visą tai ir prižiūri. Visi kontaktai, visi žmonės, su kuriais reikia susisiekti, visi tie patys regionai, Lietuva suskirstyta į 4 regionus, visi kontaktai regionų, visi kontaktai visų klubų, kurie šiuo metu egzistuoja Lietuvoje, yra prieinama vienam bendram puslapyje. Čia Marienai užmesi paskui biker.lt. Tai užmėsim, Tenai, tu labai gerai pridėlioji man, kur viską mėti, dar paskui, kai montuoji, žinai, tos keikės prirodė. Žinai, aš noriu, kad tu turėtum darbą. Ačiū tau už rūpestį. Iknelį čia, žiūrėk, aš pastoju atsidarinėję, tas yra automatika. Tai va, tai pirminis dalykas, į ką jums reikėtų kreiptis, užeiti tą puslapį, susirasti jums artimiausią jūsų regiono klubą, bet kurį iš esmės klubą, nes kiekvienas klubas jums gali padėti ir suteikti tam tikrą informaciją arba nukreips pas tuos asmenis, su kuriais reikia kalbėti. Tai lygiai taip pat mes ir padarėm. Mes kauniečiai. Kaunas. Mes ir kreipiamės iš vieną MC klubų Kaune. Su jais sukontaktavom ir išreiškėm savo norą, kad mes norim turėti spalvas ir tapti klubu su tam tikrų statusu. Tai mes siekiam šiandien dienai MCC statuso. Jeigu kažkas šiemet pastebėjot, ant mūsų liemenių tų raidelių kol kas nėra, bet tai irgi yra pereinamasis laikotarpis, 2 metai, kurio mes irgi sieksim. Tai šiandien dienai įstatymai, taisyklės, gal labiau negu įstatymai, yra sudėlioti taip, kad kreipiesi į klubą, išreiški prašymą, tada vyksta klubų susirinkimas, MC stalas, kur yra priimamas sprendimas, ar tam susivienimui, bendruomeniai suteikti ar nesuteikti tam tikrą, kaip čia pasakyti, statusą, kurio mes dar vis siekiam, bet ar suteikti tas spalvas, ar jie gali nešioti tas liemenes. Tai vėlgi liemenių nešiojimas yra labai griežtai apibrieštas, kad logotipai, spalvinės gamos, užrašų, šriftai
nesidubliuotų su kažkuo kitu. Nes bikeris yra tas žmogus, kuris nori turėti savo identitetą. Ne tik bikeris, bet ypač klubas nori turėti savo identitetą. Tai gerbkim vieni kitus, ane, ir tą bikerišką subkultūrą leiskime mes jai turėti savo identitetą. Kiekvienam klubui, kiekvienam asmeniui, ane, tai spalvas mes kaip rinkomės tikrai atrodo apie viską apgalvojom, ne, bet galbūt kažkur kažką pamiršom. Teikiam, rodom logotipus, rodom šriftus, gaunam pastabas, jas taisom ir galiausiai mes šiandienai turim tą savo logotipą, kurį nešiojam ant savo nugarų. Yeah. Jo, tai dar toks gal tik papildysiu apie patį vatane yra kažkokia tai bendrovė, žinai. Susivienijimas. Tai jeigu jūs dabar esat susivienimus, kurie važinėjat ir sugalvojat, kad faina būtų čia turėti liemenę, nes čia vos ne kaip, žinai, krepšinio komanda užsidėtume, būtume visi vienodi. Ir dabar ten nueis kažkur pasikreips, ne, į tą klubus ir sakys, mes norim spalvų. Tai pirmasis patarimas, jeigu su tuo nesat susidūrę, tai kaip Mantas ir sako, tai yra tam tikra bendruomenė bendrai paėmus, ne, bikerių. Tai nuvarykit, yra dabar socialiniuose tinkluose praktiškai visi klubai. Visi klubai skelbia atvirų durų dienas. Visi klubai, dauguma klubų daro renginių per savaitgalį ne po vieną ir ne po du. Tiesiog su savo ta bendruomenė nuvažiuokite į tą renginį, į tą atviras duris, pabendrausit ir pamatysit, kaip viskas vyksta ir su kuo ten viskas yra kaip darom. Nes tu užsidėjęs liemenę, tu priklausai tai subkultūrai, kur yra tam tikros taisyklės, kur tu turėsi jų laikytis, norėdamas joje būti. Tai čia pagrindinė turbūt vieta. Nebus taip, kad tu nuvarysi, paprašysi, norim liemenį, užsidėsit ir suksit rankeną, darysit, ką norit, kaip norit, mes turim liemenės. Ne, tai dėl to tas toks rekomendacija, ar kaip čia pavadint, kad nuvaryti tuos renginius, padalyvauti, pamatyti, pabendrauti. Šiaip yra žiauriai geras tavo patarimas, apie tai, jo. Galbūt sakysit, ne, man nereikia, okei. Bet jūs tada suprasit, nes, Suprasit, apie ką tai yra. Žmogaus svajonė gali būti, ane, nuo vaikystės svajojau, kad blemba man lėktuvai yra žiauriai zaibys, ane. Man lėktuvai yra kažkas tokio, skraidyti ore, matyti viską iš viršaus, šakės, ane. Ir aš nuo vaikystės domiuosi lėktuvais, varikliais, sklandytuvais, sparnais ir taip toliau ir panašiai. Ir man suėjo 40 metų, atsisėdau į lėktuvą ir mane praskraidino. Bijau aukščio. Aš blemba, apsivėmiau visą lėktuvą, apvėmiau visą pilotą, pilotas čiut nenukrito, supratau, kad man tie lėktuvai ne man. O aš ką? Aš pabandžiau. Vienas aspektas, aš sužinojau ir supratau, kad čia ne mano vis tik svajonė, ką aš galvojau, kad tai yra mano svajonė visą gyvenimą. Tai tos atviros duris, kurias Marius dabar išdėstė, tai yra pats geriausias dalykas susipažinti su tą tikrąją, sakykime, bikerišką bendruomenę, pamatyti žmonės, pamatyti, kaip jie gyvena, pamatyti, kokius jie tos renginius daro. Ne? Čia turbūt mes nekalbam apie Beach Bike Festą, apie bikerių naktis ar panašiai. Mes kalbam apie atvirų durų vakarus, kuriuos organizuoja klubai savo klubhausus. Jūs pamatysit klubų klubhausus, kur jie gyvena, kodėl jie tai daro, kodėl jie ten... Nuvarai į namus, nuvarai į namus pamatyti tą vos ne buitį, žinai. Labai geras žodis, namai, ane, tu pamatai to klubo namus. Ir viskas, ir tu pradedi bendrauti, tu užmesgi ryšį ir nebijokit važiuoti, niekas ten nieko be reikalo neišvarys. Jeigu atvarysi nesąmonės, ane, tai natūralu, kad būsi išprašytas. Bet jeigu tu atvažiuosi, pasibūsi, išgersi nealkoholinio alaus, kitą taurę, mineralinio, ne, dar kažką, tu pabendrausi su žmonėm, tu visai susidarysi kitokį įspūdį. Ne. Atsimenant mūsų pirmą išvažiavimą kaip bendruomenę į pirmas atviras duris. Pas Vilkus buvom? Man atrodo, pas Vilkus buvom, ne.
Nu, ir kaip jūs, tu, Ne. Rokas jo, tai iš anksčiau yra buvęs, aš buvęs. Nu, Aš tau buvau turbūt vienam podcast'e sakęs. Pirmą kartą, nu, tai primink žmonėm, kaip tu Ne, jauteisi. nu šiaip įdomu, nu, kaip jautėsi įdomu, nu, tiesiog pamatai. Nebijot, nuvažiuoti, pamatai. tas atviras duris, nes... Tu buvęs atvirose kur nors duryse? Jo, be abejo. Ne vienose. Ir tas Nakvojas. yra, kad pirmas kartas yra toks baisiausias, bet tam klubui ir daro atviras duris, kad žmonės atvažiuotų, susipažintų, pamatytų, galbūt kas nėra prieinama kiekvieną dieną. Nu, taip, Tai taip. tam ir yra tos atviros duris, kad jeigu yra tokia galimybė, sėskit, važiuokit ir susipažinkit. Taip, O ir to- plius mes Lietuvoje turim tikrai nemažai tų klubų ir kurie vykdo tas atviras duris, ypač kai sezonas baigėsi, kai jau visi atsivažinėjo, tai žiemos sezonų, tai tikrai vos ne kiekvieną savaitgalį gali pas kažkokį klubą nuvažiuoti. Informacija visą laiką socialiniuose tinkluose Ir daug dabar. paskelbta, ir tikrai daug, ir kiekvienam mieste, ir mažesniam, ir didesniam tikrai rasi. Tai čia žmonės, sakau, iš kiekvieno miestelio gali susirasti tą kompaniją artimesnę savo, kad nereiktų ten į kitą miestą važiuoti, kaip galvoja, kad didesni klubai, tai vis tik tais Kaunas, Vilnius, Klaipėda ir baigėsi. Ne, tikrai yra nemažai klubų, kurie tą dalyką daro. Gimtose Kėdainiuose 3 klubai. Tai va, tai tikrai... Spėk suktis. Spėk suktis, na. Informaciją galima rasti laisvai pasiekiamą. Vėlgi, jeigu aš dabar tiksliai net bijau pameluot, bet tam pačiam Biker LT yra visa informacija apie didesnius renginius, bet lygtais jie dalinasi informacija ir apie atviras duris. Tai... Būna, man atrodo, ten kaip, žinai, jeigu persiunčiaučiau klubai, tai būna. Bet šiaip tam Facebook'os grupė, tie klubai turi savo paskyrą. Galų gale, žinai. Šaika, Parašykit. parašykit mums. Jeigu Jeigu norite. mes dažniausiai turim tą informaciją, bet kuriuo atveju, paklauskit, ar tą savaitgalį kažkas vyksta, nevyksta, parašykit Kur mums, nuvažiuot, jo. mes jum atsakysim. Ir nebūtinai galbūt čia žinutė tiem susivienimam, vadinkim, grupėm, galite ir vienas esantis nuvažiuoti, kam įdomu, tiesiog. Šiaip, rekomenduojam atviras duris, ar tu vienas, ar dviese, ar grupė, nuvarykit, pamatysit, jeigu įdomu, pavalgysit, muziką, pramogos, tikrai įdomu ir smagu. Tai va, gaila, kol kas mes neturim kur pakviesti jūsų į savo klubhausą, bet ties tuo, kaip sakant, dirbam ir manau vieną dieną, sakysim, kviečiam į atviras duris. Grand Show Millennium, solistas Ignas. Ir šitoj vietoj, kaip sakant, Contribui mūsų rėmėjams reiktų padėkoti. Tai mes Kurie tiesiogiai prie to prisideda. Mes tą platformą realiai tam ir įkūrėm, kad mūsų šita nedidelė bendruomenė Road Brothers turi tą tikslą turėti tą klubhausą ir mes norėtumėm tą klubhausą padaryti maksimaliai atvirų visiems motociklininkams. Kaip tai mums pavyks, mes dar nežinom, mes negalim to atsakyti ir negalim užgarantuoti 100%, kad mes ten nuo pirmadienio iki sekmadienio būsim atviri visiems ir bus galima užeiti, atsigerti mineralinio kavos ar nealkoholinio alaus. Bet mūsų toks tikslas į tą pusę yra, tai yra padaryti būtent tos klubhausus bent jau savo maksimaliai atvirą visai motociklininkų bendruomeniai. Nesvarbu, ar tu važiuoji vienas, ar tu važiuoji dviese, ar tu važiuoji 3 ar 4. Nesvarbu, kokį motociklą tu vairuoji, nesvarbu, kokią kaubatūrą, nesvarbu, kaip tu rengiesi ir taip toliau ir panašiai. Tai Contribui turbūt šitoje vietoje mums tikrai kol kas padeda įgyvendinti, siekti tiksliau šito tikslo, įgyvendinti dar to nelabai pavadinčiau, bet siekti to tikslo tikrai padeda. Tai kalbėjai apie Contribui skandalą čia pradžiai, ne? Gal apie tai ir pakalbam? Tai čia skandalas turbūt, kur per Lietuvą buvo visą nuėję ir Aš tai nieko nežinau, jūsgi čia iš manęs kaip tu nežinai, kur buvo Blue Yellow šaibų, kur nuėmė
iš Blue Yellow sąskaitos ir paskui ten ir Malinausko paskui buvo epizodai ten apie tai ir paskui ten bandė Letapinas pirkti ir ten tą kontribį ir ten įsirituliojo skandalas ir toliau pasitraukė iš kontribijos. Ir toliau tie laiškai dabar eina, kad kai kurie bėgo traukėsi, kai kurie nebėgo, mes iš tų, kurie likom, nes neturim didelės tos auditorijos savo sekėjų ir tiesiog norėjom palaukti iki galo, kad būtų ta informacija visa sudėliota, visi taškai ant į. Nes jeigu vienas pasako, tai turi išgirsti ir kitą pusę. Tai dabar, kai ten rutuliojas, tai yra ten pardavimo procesas. Tai kažkas tą platformą nupirks. Bus naujas akcininkas. Jo, naujas akcininkas, tai kol kas mes ten nesam likę. Ten turim tų sekėjų ir šiemet kas buvo kitaip ir kur irgi tokio aiškumo įnešti, nes buvo ir tokių pykčių pas kitus, nes ratukai keitėsi. Nors mes tą info prieš sezoną buvom iškomunikavę labai aiškiai, kaip bus, bet gal ne visus pasiekė tas, aišku, ta, kaip čia pasakyti, strategija, kaip mes darysim tos ratukus, tai šiemet turėjom tik kontribį rėmėjams skirtus ratukus ir dabar manau, kad galim pasakyti, kad tai pasiteisinęs dalykas, nes tie, kas remia kontribį, vienaip ar kitaip tiesiogiai mus remia savo finansais, nuskirdami ten nuo 3, 5 ar 10 eurų į mėnesį, mes norėdami atsidėkoti organizuodavom atskirus ratukus. Tai yra mažesniai grupiai žmonių, tai tik kontribį gaudavo informaciją apie tą organizuojamą ratuką ir kur tinkamės. Važiuojam kitokius maršrutus su mažesne grupės, dinamiškesnis, šiek tiek greitesnis, tokia įvairesnis, sakykim. Tai va tą dėmesį tai parodyti, paskui turėjom paskutinį uždarimo kontribį ratuką, kur tam Foxy, pas draugus Foxy linkėjimai jiem, kad pas juos darėm ir užkandžių tokių, pabendravom. Tarsi atidavėm duoklę tai daliai žmonių. Tai yra tie, kurie mūsų toj platformoje. Taip, ir labai smagu matyti tuos neilgamžius, tuos pačius žmonės, kurie jau eilę. Ir augančius. Aišku, ta pamaina, kiti ateina, vieni ateina, kiti išeina ir čia yra natūralus procesas. Bet smagu, kad ilgoje perspektyvoje vis tiek mes ten po biškį augam, tas ratas didėja, iš ten ir atsiranda naujų veidų ir tai čia turbūt apie kontribitą dalyką. Aš gal dar grįžtant prie pačios kontribį platformos, kas tai yra, nes turbūt dalis žmonių, gavom klausimų, supratom, kad dalis žmonių nesupranta, kas tai yra. Tai kontribį platforma, jos tikslas buvo žmonėms, kurie kūrė tam tikrą video, foto kontentą ir deda jį į internetą, kaip Facebookas, YouTube'as, kas yra visiems prieinama, tai į kontribį platformą deda tą kontentą ir mato jį tik tie žmonės, kurie, skiria tam kontento kūrėjui tam tikrą paramą. Teisingai? Čia su rutulioriu. Mes padarėm šiek tiek kitaip. Mes, sakykime, tos paramos gaunam iš jūsų paramą ne už tai, kad ten įdedam kažkokį video, kurio nebūtų galima prieinama būti viešai, nors buvo keletas tavo ir įrašų. Dabar planuojam tų podcastus anksčiau pamatys, šiek tiek anksčiau. Bet esmė, kad mūsų skirtumas yra tas, kad mes ne dėl video kontento anksčiau arba kontentas, kurio nemato visi kiti, ne dėl to mes ėjom tą platformą. Mes ėjom į tą platformą, kad padaryti gyvus dalykus. Tai yra būtent tie ratukai, kuriuos mes šiemet ir įgyvendinam, ką Marius papasakojo, tai yra tik tais kontribį rėmėjams. Tai tik tais jie gauna tą informaciją, kad būtent tą ketvirtadienį vyks ratukas jiems skirtas. Tie ratukai, jie kažko labai stipriai nesiskiria nuo kitų, apart to, kad tai yra mažiau žmonių, tai yra...
Jie yra kitokie, kurie... Mes pradžioj sezoną per paskutinį turbūt podcastą šitą dalyką visą... Su tavim ir dėstė. Neišgirdo. Išdėstė, kad sezonas biškai šiek tiek kitoks laukia, kad bus atiduota duoklė ir kontribį, ir buvo ir mūsų tiktais ratukai. Bandėm daryti klubo, bet... Jo. Bet smagiau su visais varyti daug. Nes skaityčia, kai tik savo darydavom, tai prastas oras būtų. Tai ir norėjom iš karto sezono pradžioj pasakėm, kad norėsim atiduoti šiokią tokią duoklę ir kontribį mūsų rėmėjams, sekėjams, tai mes tą ir darėm. Taip, kaip man tas sakė, buvo šiek tiek kitokie ratukai, bet nepasakosim visko, nes vis tiek kontribį turi išlikti. Paslaptėlės dalis turi būti. Jeigu jums įdomu, užeikite kontribį, tapkite prenumeratoriais. Čia nuorada. Faktas, kad kitais metais, manau, nekeisim šitos sistemos ir kontribį ratukai kitais metais irgi išliks. Išliks ir vieši ratukai, bet kontribistam bus atskiras didesnis dėmesys. Tai manau, kad ir tarp tuo šaltuoju sezonu kažką pasiūlysim, be to, kad anksčiau gal podcast ar kažkokį kitą kontentą parodysim, anksčiau pamatysim, negu visi kiti. Ir turim dar tokių pamastymų irgi. Yra gyvi susitikimai, kurių irgi esam turėję. Yra tokių pamastymų, bet kokiu atveju, kas yra kontribija, ar būsit tenai. Tai apie jūs galvojam, jaučiamės jums dėkingi ir galvojam, kaip galėtume skirti to laiko jum ir kaip galėtume jį efektyviai praleisti. Tai va, o grįžtant prie spalvų dar turbūt esminis klausimas, ne klausimas, dar žinutė irgi buvo tokių, tai dabar jau čia užsidėjot spalvas, tai čia jau pasikeitėm kažkuom. Tai labai konkrečiai sakom, kad nepasikeitėm. Galbūt šiek tiek laiko to laisvo pamažėjo, nes vis tiek labai stengiamės aktyviai dalyvauti tam baikerių kongreso veiklose, tai liečia tas uždarimo, buvom prie uždarimo organizavimo prisidėjom ir galėjo tai matyti, prie atidarimo irgi prisidėjom ir toliau planuojam prisidėti, tai ten irgi savo dalį savęs ten skiriam. Bet iš esmės mes niekur nedingom ir nieko nepasikeitėm. Planuojam, organizuojam tuos pačius ratukus ir vis tiek norim būti tas toks per vidurį tarp klubinė kultūra ir paprastas motociklistas, ir jeigu jis nori, tokie būtų, kaip sakant, ir čia, žinai, per viduriuką, jo, kad ir prie žmonių ir prie to. Tai turbūt apie spalvas tiek, ir dar vieną, dar ir aš turiu, tu apie spalvas ar apie... Jo, apie spalvas. Apie ką? Tai pabaig. Bet aš jau apie kitą. Kitą lapą. Kitą lapą aplamai, klubas yra ir gal prie to prieidot, ir turim konkrečiai Igną, kuris į klubą ir dabar jo statusas, yra, sakykime, statusą tam tikrą turi. Bet ką dar pajutom savo kailių ir ko norėtume pasidalinti, tai kad vėl Liemenė tai nėra sporto klubo, sporto krepšinio, futbolo, kur tu ateini, moki žaisti futbolą arba krepšinį, moku, ten pataikai trajeką, įkali dyvę, dėkis aprangą einam. Tai yra ne apie tai, klubas yra netgi, sakyčiau, daugiau negu draugai, tai yra brolyje. Ir šitie dalykai parodo, kad tai yra broliai, Ir apie ką mes susidūrėm, tai yra, aš juos pavadinau Liemenių medžiotojais. Nežinau, kad tai yra Liemenių medžiotojai. Tai yra, kai mes užsidėjom spalvas, mes jį atidarėm. Buvo pirmas oficialus išėjimas vos ne? Taip. Nes ten labai gražiai viskas sukrėtė. Ne vos ne. Dieną prieš buvom laisviai. Ir pamatė. Taip. Ir pamatė. Kaip tokia gauti? O kaip čia dabar? Kur čia nusipirkai? O tai kaip čia gau dabar? O tai pala. O ir lipduką. O ir tą naują lipduką. Du. Ir tada, žinai, ir tu pradedi tada aiškinti ir sako, o tai jeigu aš dabar iki rudens pavažinėsiu, aš tokią gausiu? Sakau, kaip gausiu? Tokios tu negausi. Gali gauti, tam tikrą statusą, ta prasme, bet iki jo turi daeit, bet tu negausi, nes tai yra...
O tai kaip čia vis tiek, va, čia kartu važinėjai ir taip toliau. Aš labai paprastai tokiem žmonėm atradau atsakymą, tai yra, žiūrėk, dabar tu esi ten, pavyzdys, nežinau, Jonas. Ir tu ateini pas mus ir tu sakai, žiūrėk, aš noriu būti tavo labai gerų draugų. Norėčiau net tokį kaip brolių biškį būti, ne? Davai, galiu būti tavo broliu. Nu, negali tu atsakyti žmogui nei taip, nei ne. Viską turi parodyti laikas. Praeit laikas, pasitikrinti žmonės tam tikrose situacijose. Ar tu vaibinsi, ar tu... Dabar turi susirastas vaibas, kad nutinka, patinka ir draugai patampi, brolis, ne? Ir tada žmogus pradeda galvoti, žinai, o čia man, o kaip čia, nes, nėra tai kažkoks tai mados reikalas, tai yra, kad tu turi ateini šeimą, žinai, tai tam reikia gan ilgo kelio, ne, Gan ilgo. Ignelė, tai papasako, kaip ten tu atėjai. Kaip tu, kada tu pats sugalvojai, kad... Prieš porą metų, manau, pradėjau važiuoti su jumis. Važiuoti. Jo. Mes irgi dar nebuvom siūlę. Draugas pakalbino, sako... Kur tas draugas dabar? Dabar namie. Tai pakalbino, sako, važiuojam ratuką, čia organizuoja, žinai, ką sakau, davai, šokam, lėkim. Varau vieną kartą, antrą kartą, toks kaip ir ketvirtadienio tokia tradicija prasidėjo, jau po darbo skubi namo, šokia ant moca, važiuoja į ratuką. Ir kuo tolyn važiuoji, žiūri, kompanija patinka, viskas patinka, mintis patinka, maršrutai keičiasi, viskas fainai, miela malonu. Ir pabiški kažkaip pajutau, kad kažkaip norėčiau ne šiaip atvažiuoti, norėčiau ir prisidėti prie to. Ir step by step, galbūt ėjau link to, stengiausi, rodžiau iniciatyvą ir broliai, kaip sakant, tai atsižvelgia. Ir aš dabar dar noriu, pertrauksiu, Ignelį. Ignas užsimanė į klubą tada, kada mes dar neturėjom spalvų. Mes buvom bendruomenė. Mes buvom ta bendruomenė ir Justas lygiai taip pat. Jiegi vienu metu. Vienu praktiškai metu, ten mėnesio skirtumas maks, žinai. Tai irgi tą labai norėčiau užakcentuoti, kad mūsų klubas, kuris gyvavo iki užsidedant šitas liemenes, turėjo savitą vidinę tvarką, kuri iš esmės nepasikeitė jas užsidėjus. Tai negalvokit, kad anksčiau galėjo ateiti bet kas, o dabar lygtais ir ne bet kas. Lygiai tos pačios taisyklės mūsų vidinės, jos nepakito. Tai tiek Ignas, tiek Justas, kuris sėdi už kadro šiandien, jie atėjo dar tada, kada mes neturėjom tų spalvų. Jūs net į unikalią vietą papuolė. Jie nebuvo tie spalvų medžiotojai, kaip tu sakai. Jo, liemenių medžiotojai. Tiesiog patiko tai, ką darot, mačiau viziją ir tas tiesiog labai įtraukė ir tiesiog nebenorėjai būti tiesiog važiuotojas, norėjai kažkuom prisidėti. Vienokių, kitokių darbų, paprastesnių, lengvesnių, tu norėjai prisidėti prie to. Ir tiesiog step by step taip ir atsitiko, kad dabar turiu prospekto statusą. Tai va, tai čia tas ir yra vėl, kad apie tą ilgą kelią kalbant, tai atėjo žmogus, mes net turėjom net spalvų, pradėjo važinėti, kaip mes kalbam dabar, iš karto toks pastebimas, ateina, bendrauja, klausinėja, jau tu jį atpažįsti, nebuvo tas, kur ramiai. Kamputį, jo, tada varėm dar į Lenkiją kelionę, man atrodo, tai toks prasidėjo vaibinti. Ir tu matai, kad jisai geras, maladės žmogus, vaibina. Dainuot. Žmonom patiko, kad dainuoja, kad vaibinasi, Merūną deda į pavėsį. Atsirado tada spalvos, ir tada atrodo, kaip ir galėtum, duodi visą liemenę ir varo, bet ne, sekantis etapas, kaip ir sako Ignas, yra prospektas, kur tu kitam lygiai vėl pradedi tikrinti, nes klubas yra tas toks, kur tada pradedi bendrauti artimai. Kur viską yra klubas, kur mato visi tavo veiklą, viziją, taip toliau, kas yra atviros durys, bet kai tada parodai tą norą, kad nori ir ateini tada į vidų, kur yra susirinkimai, kur yra ginčiai, kažkiek tai pykčiai,
tada Yra darbelių, kuriuos šeimyninis reikia gyvenimas, padaryti, ne? darbeliai, organizavimai ir tada tu matai, kaip tas žmogus elgiasi, ar vis jis dar nori, ar jam dega akis. O gal jam pačiam tos akis užgesta, ne? Tai čia irgi turėjo yra... ir tokį atvejį. Turėjome tokį atvejį, tai ir čia viskas yra normalu. Ir čia tiesiog daliname savo... Čia nei vienas klubas to neišvengia. Taip. Ten ir yra kandidato statusas, kad ir tiek klubas įvertintų kandidatą, ir tiek, kad kandidatas įsivertintų. Va. Ar jis nori tęsti kelią, ar nenori. Ir Žemės ten yra čia bandomasis- protingai Nu, kalbėjo. yra bandomasis. Pasiruošęs. Kiti, žinai, Pasirašai podcast'ai, Igne. Pasirašęs. kiti galbūt galvoja, kad va, nu, mes čia ketvirtadienį sustinkam, pravažiuojam ratuką ir visa ta veikla tuo ir baigėsi, žinai. Nu, reikia irgi, va, kaip Ignas atėjo pas mumis, pareiškė tą norą, pamatė jau tada, kaip pačiam viduje, žinai, viskas vyksta, kad atsiranda kažkokių darbų, darbelių, atsakomybių daugiau, nu, vat, tas ir įsiplėtė ir šaunu, žmogus jau metai su mumis. Nu, bendram kontekste su... Kaip ir sako, vat, dėl tų atvirų durų dienų, kaip pradėjo, kad nu, reikia žmonėm irgi pasižiūrėti, kaip viskas vyksta, nereikia iš karto irgi stačia galva šokti, reikia ir su žmonėm pabendrauti, matyti, kaip viskas vyksta. Tai paskui iš didelio noro, kas būna. Nu, tai tu žvirblelį pulsi visą susikulsi, žinai. Esmė, kad, nu, irgi visur yra suteiktos sąlygos, naudokitės jomis, ne, tai nereikia... Klauskit, nieks per galvą neduos. Nieks neduos per galvą čia. Nei mes, nei kiti klubai, ta prasme, žmonės yra tikrai adekvatus, normalus ir tikrai nuoširdus su Čia aš ne apie save. Ai, ne apie save, aš galvoju, Ir kad mes supratom, kad... Ir juo labiau ne apie tave. Aš galvoju, čia apie save, varai. Ne. Aš apskritai apie visą baikerišką bendruomenę šiaip kalbėjau. Jo. Tai dabar jau pamiršau, ką norėjau pasakyti, bet... Kad žmonės visi adekvatus, visi normalus, visi... Reikia bendrauti, reikia šnekėti. Kas nori, tos randa kalbą. Taip, vienu žodžiu, esam ne UABas, ne Šiaurės Korėja, tai norit, turit klausimų, ateikit, klauskit, parašykit. Aišku, bet čia toks, biškai preliminį medžiotojai, gal kiti net mailą parašo, elektroninį laišką. Kaip įstoti į jūsų klubą? Tai vėl, aš grįžtu čia, užduot tą klausimą, žinai, kaip skambėtų jūsų elektroninis laiškas. Labas, nori būti tavo draugu. Nu, arba ten, nori būti tavo broliu, žinai. Blok. Nu, ne nuo to viskas prasideda. Tiesiog, man tas irgi sakydavo ir sako, atvažiuokit, pravažiuokit, pamatyk, susipažinkim, praeis sezonas, pamatysi, patiks, nepatiks. Jeigu patiks, atvarysi gale sezono, tada apie viską pašnekėsi. Kiek tokių buvo? Raitelių? Nu buvo, man. Ne, kurie labai norėjo ir po to davai varyk sezoną ir gale pašnekėsim. Kiek tokių? Buvo. Buvo sulikta pačia diena dingsta, arba dar po 2. Tai, tokie, žinai. Tai, kaip sakau, galbūt čia prie lemenių medžiotų. Manau, kad ir kiti klubai su to galbūt susiduria. Mes gal labiau, nes iš bendruomenės, kas seniau gal nelabai būdavo tų bendruomenė, ne? Nu, aš nežinau. Nu, būdavo, turbūt visą laiką jos buvo, bet mažiau gal, sakykime, eidavo į viešumą, aš nežinau. Gal visi labai įsivaizduoja, dabar kaip naujas klubas, tai čia norės dabar imti visų, žinai. Tai. Taip nėra. Kaip stoti klubą? Aš važinėjau su motociklu, turiu kaip stoti klubą. Ne, nuo to reikia pradėti. Nu, čia ne partija. Čia čia ne partija. Turite atvažiuoti ir pabandyti ir pažiūrėti, ar jums tinka, patinka. Jeigu pajaučiate, tai jums patinka, tai jūs ir patys norėsite klubo dalim tapti. Ready to go. Viskas natūraliai. Bet šiaip Šaiką, žinokit, jisai tai būna daug linkmesnis, dabar toks rimtuolis. Pasikasė. Čia toks rimtuolis dabar. Ne, tai jo pirmas kartas. Išgerk mineralinę, na. Kas klubas? Apie ką klubas? Kelionės?
kelionės, vasaros kelionė, apkeliavom. Buvom. Taip, buvom. Kur važiavom. buvom? Nuota. Važiavom po Austriją, po kalnus. Austrija. Nu, kas Mantas. važiavo, kas ne. Man tas organizavo. Sakau, kai organizuoja, žinai, ten, ar čia važiuojam, man, Koks skirtumas? tu Jeigu man tas daryk, organizuoja, tu daryk, kai visada pataupyt, nu jau sudėsis ten jau, paskaičiuos. Da aš priekint dzidoju žibėjo Oldozę, jau vis ten vokiečių dar Bet tu tą Oldozę, tai nepamiršti nuo pirmos kelionės. Oldozę. jam svarbiausia Lenkus į vokiečius. Prakirsta sieną, viskas, akis spindi. Jo. Širdis dainuoja. Širdis dainuoja, taip pravarėm Austriją, niekas neuždarė dėl garsių motociklų ir tai sėkmingai pravažiavom, Mantienas viską suorganizavo, paskaičiavo, sudėliojo, ekstremaliom sąlygom pamėgojom. Tai jo, tai Rilsų buvo, tai jo, viską matėt, kas žiūrėjot, kas nematėt, galite Kaip eiti. ir sakiau, įdėsi iki Rilsų kažką. Jo, tai galite eiti pažiūrėti, tai keliavimas turbūt yra vienas iš tų labai fainų dalykų, kai tu keliauji su motu. Turbūt daugeliui motociklistų kelionės yra pagrindinis aspektas, dėl ko jie važiuoja su motociklu. Ir lietuvį dar sutikom. Lietuvi Austrijoje, Kalnuojėse ir tikrai visiškam kaime, kur gyvena 4 žmonės ir iš jų vienas lietuvis. Į Degalkę sustojom pasičiurkšt Jo, net ne kuros stojam. ir jis prie savo, tu jūs čia, kaip čia Lietuva Ne, čia. jisai sako, išgirdau, kad lietuvių. Jo, jis išgirdo, kad mes kalbam. Šiandien priėjo, tai sako, važiuojam pas mane. O mes laiko neturim ten. Nes Povkė Varom vis tiek. varės biškį į priekį buvo, ką mes atsiliko su tom, bet sako, išgirdau, važiuojam pas mane čianais į darbą. Jo, į ofisą, čia šalia turim. Nu važiuojam, kaip dabar atsakys. O ofisas, visa gamykla. 3 hektarai. 3 hektarai. Žmogus medžių užsiema, kaip nevažiuosim, tai lietuvis kažkur, Austrijai, Kalnuosi, kaimelį mažiau. Bet net akcentas jaučiasi jau šiek tiek Tai pasijai. kiek jisai jau sakė? 15 man. 15 gal metų jo gyvena. Tai žiauriai fainai šitas, tai toks, Linkėjimai dariau tau. Dariu linkėjimai. neatsimenu tik kaimelio pavadinimą. Aš Čia niekas nesimena. Bet aš pagal Raiserį, nes kur važiavau trekinaus. Ir ten palei trasą Ten biškį pasimeni. Jo, eini ir matosi, jisai sustoja, čia išvažiuotai vėl. Tai, tas Aš kaimelis. nusifotkinau įmonės pavadinimas, adresą, tai buvom ir išsiuntę ir lauktuvių, nes irgi jisai mums davė daug lauktuvių, nesakysim kokių. Skanių austriškų Vakarienė, labai skanių vakarienė. Vyko prie vakarienės, tai... Bet pati kelionė. Bet ir pats su mocu važinėjai. Taip. Traikais. Traik. Rodėgi, traiką. Jo. Savo. Tai va, tai šitą sutikom ir kas dar palauk, iš nuotykių dar turėjom kokių ar ne? Ai, tai prie Lenkijos sienos tokia įdomesnė, toks nuotykis buvo. Bet aš pat ir jo nepamačiau. Aš irgi, visi kalba, aš nemačiau. Irgi. Aš irgi A, tai apie kurį jūs čia nuotykį kalbat? Tu ješči. Lenkai jau tos Ten geriausias Andrelį matė. Lenkai jau tos tradė. Filmavom. Nu tai va, Laidą visą nufilmavom. bet nenufilmavot jūs? Ne. Ne. O tai Ką ten trukdysi žmogų? o kas ten buvo? Jo, man irgi įdomu. Aš tai irgi nemačiau. Tai kas? O kas buvo žiūrovams mūsų? Papasakok. Nežinau, kaip čia pasakyti, kai dėmesį atitraukia keleivė dirbantį. Trukdo keliai, trukdo. Bet tu, kai ten tokio aukšto moco važiuoji, tu turėjai viską labai gerai matyti. Tai matyti. matėsi ir nieko žmogus nepasimetė. Bet lengva. Važiuojam toliau. O tu neperklausai, jinai liuks ar mocas mano liuks? Ne, manau, kad viskas ten buvo. Viskas liuks. Ir moca, ir tenai buvo liuks. Lenkučiai jie nesnaudžia. Bet Nesnaudžia, maladėc, atsipalaidavo nesnaudžia. žmonės, apsikrauna. Ten link vakarų, žinai. Anoj pusė. Tvarkoja. Prie sienos tenai, grįžtant. Jo. Kelionė tai labai nusisekus buvo, oras pasaka.
Oras. Visą 40 laiką laipsnių. kepina. Nu, vieną vieną dieną lietaus gavom, Pusę biškį. dienos. Į Grosgloknerį grinai, kai važiavom. Glos tai Gokneris biškį jo, bet toks, žinai, nuvarai, pravažiuoji, bet man didesnį įspūdį dieną prieš paliko, kai košėm per Alpes, ten pro tą trasą. Ir net mokėti nereikėjo. Jo, o čia į kalną pakilai, nusileidai, Nu, vieną esmė- kartą nuvarai, žinai. Turbūt tai ir yra esmė, kad kalnuose, kai tu keliauji, nu yra tie must see, ne, tipo, vis tiek aukštis, nu nesakykit, duoda savo ir ta prasme tu tą, ką matai pakilęs į aukštą kalną ir tie vaizdai yra vienokie. Ten, kur mes lakstėm, nu taip mes buvom irgi pakilę ganėtinai nemažai, bet nu vis tiek tai yra bendro naudojimo keliai ir tu to vaizdo turbūt nu niekur taip negausi tiesiog bendro naudojimo keliu važiuojant, ne, tai plus mašino nėra, mes taip gerai pasirinkom ten tos Žiauriai, maršrutukus, kur tikrai nu buvo ten keletą vietų, kur reikėjo apsilenkinėti ar nu ten prasilenkė su motociklais, pasisveikini, baras, tas buvo žiauriai fainas, kur ten irgi kalne sustojom šnicelį valgėm. Ant kalno. Jo, vien motociklistai, ta prasme, nu, tikrai buvo smagu ir jaučiasi, kad ten važiuoja net kelias ne tai, kad kažkam susisiek nuo A iki B, nors yra ir tokių, bet tai iš esmės yra keliai tiesiog malonumui, ne? Motociklistam, sportinių mašinų mėgėjam, kabrioletam, seniukas su babytė su kabrioletu ir plaukus. Deutschle Uberalė. Deutschle sėdė savo Mercedes BMW ten ir ką, ir fain, ir lekiam. Nu, tai jo, tai turbūt man irgi labiau patiko, aš aišku, Grosgloknerį antrą kartą jau važiavau, tai man jau buvo matytas, bet kaip tu sakai, važiavimo prasme buvo smagiau pasilakstyti tenais keliukai. Smagiausia, aišku, visa šaika, žinai, visas klubas pravažiavom, apturėjom. Nu, mes Visą Andrium savaitę. prisijungiam tik į Paskutinės dvi dienas. Paskutinės dvi dienas. Jūs, tai jūs vis tiek buvo- Bet vis tiek paragavo, dabar jau Paragavo, gerai, dabar jau smagiai. nuo pradžių dabar jau Mes važiuosi. 4 ryto startavom, kiek mes 1300 kilų gal su Andrium. Iki jūsų. Nedaugiau jūs? Man atrodo, kad pirmą dieną? 3, jeigu nepameluosiu, kažkas apie tokį. Bet Taip, čia bet su tai dabartiniais kas? keliais pažiūrėti, tai čia ir klubas gali Iron Batai kalt, mes pirmą dieną vat irgi peštuką įvyniojom. Tai ne apie, o štuką. 9, nu man rodė kažkaip. Man štukos netraukia. Pas jūs ta virš štukos jis dar kažką veikia iš Jis nuo ryto. namų, matai, nusinulė. Toli gyvena. Man aš vat nuo mūsų starto. A nebus katekinį mažesnis idėjas. Bet jo, vat, visą dieną Lenkiją pramynėm ir pirmą nakvynę Čekijoje. Tai ir dar energingi visai vakarė buvom. Ganėtinai nebuvom. Tai mes Jau visai- atvažiavom dar nesutemus viskas, atvažiavom ten apie 5 valandą vakare, mes jau buvom, tikrai spėjom įsikurti viešbutį, nusimaudyti ir dar išeiti į miestą pasivaikščioti. Super. Mes paryčiais išvažiavom, mes jau 4 valandą buvom Vokietijoje. Vokietijoje. Tai jūs Ai, vokiškas žirgelis į tėvynę. Į Atlaikė. tėvynę. Tėvynė grįžo, tai Parkritęs į krėslą. Na, koks buvo Max Speedas? autobanė. Nu, buvo veržėjai, buvo. Buvo autopilotas pakainiai. Saulėgrąžos už stiklo. Saulėgrąžos valgant, jo. Tai dėl to tas atstumas greit nesusirinko. Tai, kadangi mūsų su Andrium panašios klasės motociklai, tai galėjom savo ir... Kokia čia ta klasė? Andrelį prospektukas iš galo, tik tai stumėjau. Važiuojam, nestabdom. Ant 108 su priekinė padanga pas Andrių į galinę. Bum, bum. Iš galo. O tu važiuosi ar nevažiuosi? Kiek čia galim vilktis? Taigi tarėmės atsuk trankę. Ne, kai tokį greičiai važiuoji, tai labai greitai kilometrai renkas. Tai atrodo, Neproteguojam sustojimais- greito Ne, važinėjimo, ne. čia yra. Ten, kur leidžiama, važiavam tik leistinuose vietose. Čia ir 200. Greičiu. Kur čia leidžia 200? Vokietijoje, autobanuose. Tai. Ne, nu tai jūs ir dviese tada vijotės mus, nes nu, paskui, kai visi jaugi susijungiam, tai važiavom, nu kiek, nu, neslėpsim, ta prasme, viršėm tą greitį, bet autobanas ten Važiavau namo. 140, nu, judam savo labai tvarkingai, tai vis tiek visi krūvoj važiuojam, tai krūvoj visai kitoks važiavimas yra. Bet buvo karšta važiuoti atgal.
Karšta buvo, žiauru. Ir vėjas buvo. Man taip, žiaurus. aš nepameluosiu, ar nebe 40 ten rodė. Džiaugiausi, kad aš Rodė, net ir rodė. feiringu. Ta diena džiaugiausi, kad net ir feiringu. Nes man važiuoti autostradai man nebuvo, taip nekepino. Sustoji, tada jau duoda gerai. Kad asfaltas. Bet tai jum ten buvo iš feiringų, Aš tai... ten vienu metu galvojau, greičiau stom, jau net atrodo pykim, toj pradės vandens, nori atsigertas. Karštis kepina. Nuo variklio irgi karštis eina visų. Dar tas vėjas grįžta. Jo, žiauriai daužė vėjas. Daužė. Visą kelią. Tai aš Kuris vat nieko nevesino. Jo, For strongmanų tai problem. Paskutinę dieną tai aš labiausiai nusiknisau nei per visą kelionę. Nu, ta tai išdaužiau. Nes realiai tada ir buvo karščiausia diena. Karščiausia buvo ir tas vėjas. Sakau, dar ta autostrada vinioja, tampo po tą kelią tenai. Lemba galvojant, greičiau jau ta Lietuva. Bet pasiekėm, nu ką. Jo, Sakėm, tai viskas. mes vakare buvom ginamos. Irgi dar nesutemus. Ne, šviesa grįžom. Visiems visada pinigai rūpi, tai galim pasakyti, kad turėjom tikslą ir jį pasiekėm, tai tilpt, 1000 eurų savaitį. Nu, ne Su savaitė, viskuo. Mes 5 išvažiavom- naktis, 6 dienos, 5 Penkios naktis, Antradienį išvažiavom, sekmadienį. nakvynės, kuras, Nu, viskas, kelių nu. mokestis, maistas, nealkoholinis ir šiek tiek alkoholinis alus, lauktuvės iš esmės, Nu, va, lauktuvės buvo game changeris. Arba Nu, viršysi štuką, ten arba jo. neviršysi, žinai. Tai realiai aš su visom lauktuvėm ten gal pas mane gausi štuką 100, bet paskaičiavau, kad Mindį lauktuvių parvežiau už 100 eurų. Ot išsitaškelis, ne, bet sūnui negaila. Tai manau, čia kad taip ten jau daug. 900 000 pinigų ir tikrai ne kokioj Slovakijoje, Čekijoje, o pakeliavom turtingesnėse iš esmės šalyse, bet tikrai puikiai komandiškai sutilpom, dalinomės ir lovom, ir mėgom, ir maistu, ne, gražiai. Justelis beje labai skaniai iškepė Justelis, jo, kepsniukus Austrijoje. Tai Pliusą gavo, kad va, patikrinom prospektuką savo kandidatą vieną, kad valgy mėsytė daryti tobula, moka. viską buvo fainai, tikrai. Viskas, kalnos. bam. Šefą turim. Šefą turim. Viens dainuoja, kits valgy daro. Ką daryti? Daryk kur papilsta. Gyvenk ir Nu, ir kažkam reikia tada Barmenas suriftuoti koks. eilę, kokio eiliškumo visą tai darysime, ne? Tai va, jeigu iš mūsų pokalbių, iš mūsų, kaip sakant, istorijų, matot, šitas, pavadinčiau, klubinis gyvenimas, ne, šitos visos vašaikos, smagiai leidžiam laiką, keliaujam, veikiam, darom, prasidėjo šaltasis sezonas, filmuojam, šiandien... Kaip ir sakėm, nieko nepasikeitė. Nieko nepasikeitėm. Darom Ir darysim. ir darysim. Jo, tai pirmą podcastą šiandien žiūrite, suplanuotas antram podcast'e parodysim Matą, apie kurį esam jau kalbėję, užsiminę, mūsų savo bičiulį, tai padarysim podcastą su juo, beje, turėtų būti žiauriai įdomus podcastas, nes Matas tikrai apie Harlius viską žino. Ir ne tiek, jisai turi. Jis mechanikas, kartingai aukščiausiam lygiai Amerikoje, ne, daugiau nespoilinsiu, bet tikrai bus įdomus podcastas, antras bus su Matu. Tai va, turbūt, kad tiek, aišku, buvom užsiminę, bet va, turėsim gyvų susitikimų ir žiemą, manau. Taip. Nu, ne žiemą, kaip čia, rudenį, žiemą, pavasarį, kol nelendam jo. Negalėsim. Kaip ir visą laiką labai daug planuojam, ne visą Bet laiką kas visko gausis, įgyvendinam, jo. bet kitam turim sezonui tokių norų. Jo, turim Tikrai tokių žinau, norų. kad bus vlogų, nežinau kiek jų bus, bet tikrai bus, va, nuvarysim pas draugą Kęstutį, kuris įrenginėja savo dažyklą. Tai parodysim, kaip tenai viskas vyksta, net gavau Kęstučio padažą. Pažada, kad galėsiu pasivaryti, pasimokinti šito amato. Nu, tai turim ir dažyklų, turim Ir ir dažyklų, mechanikų. ir visko. Turim dar vieną planuose ir Vilniui parduotuvę naujai atsidariusią motociklininko aplankyti.
Planų turim, kiek spėsim visko įgyvendinti, čia jau kitas Jeigu klausimas. nespėsim, dovanokit. Dovanokit, atleiskit. Bet Tam yra kitas. kitas, o po to dar Kitas kitas. sezonas. Ir taip toliau. Tai šiandien turbūt... Ai, dar Kas minutė. dar? www.roadbrothers.lt elektroninė parduotuvė, kur gali įsigyti mūsų blizonų ir gali įsigyti jau to, kurio visi norėdavo su šituo, kadangi jau turim liemenės, spalvas, tai šitą paleidom į priekybą. Aurimėlis žadėjo dabar padaryti kojinių. Kalėdom. Tai netrukus bus kojinių, turim blizonų, turim maikių, turim podelių, turim Kaklaskarių, visko turim, nueikit, pažiūrėkit roadbrothers.lt, mūsų puslapis. O dabar turbūt jau viskas. Tai tuom ir šitą įžanginę laidą šiam sezonui pačią pirmą. Šiam šaltam sezonui pirmą įžanginę turbūt ir pabaigsim. Šiaip iš tikrųjų senai kalbėjom, neturim jokio svečio ir nebeturim kam kokios dovanos duoti, niekam neduodam dovanos, o susimatysim su jumis jau visai netrukus. Dovanojam gėrį. Gerai, iki čia.